Europos 20-mečių merginų krepšinio čempionatui besiruošiančios Lietuvos krepšininkės jungia aukščiausią pavarą. Lietuvaitės jau netrukus išvyks į Bulgariją, kur nuo ketvirtadienio Liepos 3-ąją per 11 dienų sužais net 9 rungtynes. Pasiruošimui artėjant į pabaigą rinktinės puolėja panevėžietė Laura Želnytė sako, kad čempionate psichologinis nuovargis neišvengiamas. Nu kaip pasakyti, tas nuovargis iš tikrųjų daug ką labai padaro. Psichologinis? Jo, psichologinis, tarkim, pavyzdžiui, pačiam čempionate ir klimatas būna pasikeitęs ir karščiau, ir vėsiau, ir ten kitom ir dehidratacijos prasideda. Ir visas šitas susideda. Ir tikrai jau atsigrįžęs į kambarį verki, jau nieko nenori, nu, bet ką, kur tu gali dėtis, jeigu tu esi jau čempionate ir tu turi tai pabaigti, tai susikaupi ir eini iki pat galo, o paskui grįžęs namo jau tėvus sustingi ir verki iš karto. Tai tėvai didžiausi fanai pačios, ne? Jo. Nu, net, nu, ne kiek tėvai, kiek mano amžinatilsis senelis buvo didžiausias mano fanas. O dabar tai taip, tik tai visiems žino, kad sportuoju ir tiek. O kai vaikštai čia Druskininkuose su Lietuvos marškinėliais, žmonės pastebi, mato, klausia, palinki kažko? Nu, pastebi, aišku, nužiūri, kai kurie tai nieko nesako, ką jie deskis. Daugiausiai čia Druskininkuose šiaip užsieniečių, tai jie nelabai ir kalbina. Tarkim, vakar buvom iki parduotuvėje, tai susitikom vienos krepšininkės mamą, tai palinkėjo mums sėkmės, kad laimėtume viską, išeitume į divizioną. O šiaip, nelabai žmonės šiaip žiūri. Ką veikiat laisvų laikų? Jo nedaug turbūt ir turit, mėgat? Visai nedaug jo turim, nes Nidoje treniruotės būdavo daug, daug trumpesnės. Mes išeidavom, mes padarydavom fizinį, o salį trunka jau 2 valandas, dar kol grįžtam, kol... Tai laisvo laiko iš vis nėra beveik, o jeigu yra, tai per pietus mėgam, o vakare 8:30 valgom, iki 9:00, 10 kambariuose, tai jau iki fontano kino pažiūrėti. Ir viskas, labanakt. Jo. Lauro Želnytės teigimu prie geros komandos dvasios daug prisideda ir vyriausiasis treneris Ričardas Maceina. Krepšininkė sako, kad šis krepšinio specialistas žaidėjas priverčia ne tik tai dirbti, bet ir išlaikyti gerą nuotaiką. O svarbiausia – šypsenas. Treneris Maceina tikrai yra labai geras žmogus, jis labai supratingas iš tikrųjų. Ir su juo asmeniškai aš tai tikrai gerai sutariu, nes kitos gal ir kaip ne jo, ne visas sezonas buvo mano treneris. Tai kažkaip taip ir likęs toks, va, kad gerai sutariam, o kitos, kurios atvažiavė, tai gal ne taip itin gerai, bet irgi visos sutariam, nu, treneris visą laiką toks. Jis toks iš šono atrodo, kaip jis, geras tėtis. Jo, ne? Jis tokia šilma visą laiką skleidžia gerą ir tam prasme visą laiką taip žiūri, jis išsišiepia taip ir mums iš kart noris išimsuotis. Lietuvos 20-mečių merginų rinktinė nuo ketvirtadienio dėl 3 kelialapių iki kitų metų čempionato aukščiausią divizioną žais su Bosnijos ir Hercegovinos, Rumunijos, Vengrijos, Izraelio, Norvegijos, Didžiosios Britanijos, Bulgarijos, Vokietijos ir Portugalijos rinktinėmis. Laura Želnytė tikisi, kad paskutinė jaunimo rinktinės vasara komandai pavyks įrėminti pergalėmis. Čia yra garbė iš tikrųjų, nes tarkim Lietuvoje yra 3 milijonai gyventojų. Nu, tarkim, skirstami dalis, kiek yra merginų, kiek yra to amžiaus žaidžiančių. Ir kai tu papuoli tą dvyliktuką iš kažkiek, tai čia yra didelė garbė, kad tave gali pamatyti kaip gerą žaidėją. Nu, ta prasme, nu, sakau, čia garbė yra atstovauti ir be to dar šitą rinktinę U20 yra mūsų paskutinė kai kurių. Tai nedalyvauti jau būtų kažkaip gaila jau paskutinių metų. Tos visos kartos, kurie jau perėjo, tai ne? Jo, va būtent, va, karta ta mūsų kaip tik eina ir va, noris kažko dar gal pasiekti, nors. Karolis Tiškevičius ir Jonas Jakūnas, mūsų krepšinis LT.